Skirtingas rajonas žmonių palaikymas Kretingos krepšiniui tikrai yra svarbus, nes kadangi turime tokių žmonių, kurie iš Kretingos yra kilę ir visi draugiškai padeda Kretingos krepšiniui, tiek jaunimui padeda, tai yra labai smagu ir nereikia jokio atlygio už tai. Tiesiog labai smagu, kad jie dalinasi savo žiniomis su mumis. Šiuo metu būnu šiek tiek atitolęs nuo Kretingos, bet manau, kad gerai, kiek man tenka ir asmeniškai pažinti, dirba jauni perspektyvus treneriai. Pažįstu sporto mokyklos direktorius, sporto vadus, manau, kad dirba jaunimas, stengiasi, taip kad viskas jų rankose. Kazys visą laiką, visų pirma, kad domisi Kretingos krepšiniu, visą laiką parašo, kaip sekasi, kaip jaunimas auga. Ir žinoma, visą laiką mes įkviečiam į stovyklas ir į seminarus, atviras treniruotas, jis yra daręs, tai vaikam yra labai smagu, kai toks garsus treneris atvažiuoja į Kretingą ir praveda treniruotas. Man irgi labai smagu semtis iš jo žinių, vis tiek ir duoda patarimų, trenerio darbė labai smagu. Kretingos komanda reiškia man nemažai, nes esu kilęs iš jo krašto ir visada seku naujienas ir pasidomiu rezultatais. Taip, kad esu šitos komandos fanas. Žinau, kad komanda sudaro jauni perspektyvų žaidėjai ir jauni treneriai, taip kad manau, kad su laiku Kretinga turės galimybę laimėti ne tik regionų lygui, bet galbūt patekti aukštesnį lygą. Kretinga visada turėjo savo stiprų vardą krepšinėje. Turbūt krepšinio gerbėjai nepamiršta, kad vienu metu dalyvavo 4 krepšininkai berods Barcelonos olimpiadoje. Paskutiniu metu šiek tiek pozicijos buvo apleistos, bet matom, kad yra jauni treneriai, jauna komanda, kurie iš naujo bando tą Kretingos vardą pakelti į aukštumą. Vieną dieną galbūt teks grįžti savo kraštą ir atiduoti duoklę, bet šiai dienai turbūt dar neskubėsiu grįžti į gimtąjį kraštą.